kojas. Taip ir su šimta kojo. Kojo veldui užių netvarkingai stumdėsi ir šurmuliavo jauniniečiai. Ne taip su si ru. Dalyvaujant susitikime su šunimis, skaitant šuniui vaikui, nereikia būti įsitempusiam, jis gali būti ramus, nes niekas jam nepasakys, kad tu skaitai neteisingai, kad tu turi iš naujo perskaityti tekstą. Ir vaikas vadovauja, galima sakyti, šitam užsiėmimui ir pastebima, kad tai vaikams yra labai priimtinas būdas. Šunis turi būti išsilaikę terapinį egzaminą, kad dalyvauti šitame projekte. Ir vaikams šito projekto tikslas taip pat svarbus, manau, yra tame, kad vaikai gauna daugiau padrasinimo nei vertinimo. Padarai, ką jie